Sveiki visi, ketvirtadienis, 90 sekundžių apie politiką, jau 38 kartą su jumis ir tai, kas svarbiausia nutinka tarptautinėje politikoje per pastarąją savaitę. Kelios temos, kurias norėčiau aptarti šį kartą ir pirmiausiai nuo istorinio, galima taip sakyti, Donaldo Trumpo administracijos žingsnių. Trumpo administracija pasiūlė sugriežtinti sankcijas Rusijai, arba tiksliau jas dar labiau išplėsti. Tai jeigu kadencijos pradžioje mes svarstėme, ar Donaldas Trumpas sankcijas Rusijai švelnins, pirmasis konkretus žingsnis iš naujosios administracijos pusės yra jas išplėsti ir būtent dėl veiksmų Ukrainoje. Kągi nusprendė administracija, o nusprendė įtraukti į suspenduotų ir kitaip ribojimų ekonominių santykių sąrašą dar 38 asmenys arba organizacijas Rusijoje, kurios yra siejamos vėlgi su to pačiu konfliktu Ukrainoje. Netgi ir tokie buvusios administracijos darbuotojai ir geri Lietuvos draugai, sankcijų specialistai kaip Danielis Frendas, sako, kad tai nėra tik simbolinis žingsnis, nes sankcijos yra labai tikslios ir parodančios, kad Junktinių Amerikos valstijų strateginė pozicija Rusijos veiksmų Ukrainoje atžvilgiu išlieka nepakitusi. Jo labiau, kad Trumpas turėjo galimybę pats pabendrauti šią savaitę su Ukrainos prezidentu Petro Porošenko ir dar kartelį pakartoti, kad amerikiečiai išlieka labai draugiški Ukrainos atžvilgiu. Lygiai grečiai to, ką daro administracija, vyksta ir kiti su sankcijomis susiję procesai Jungtinėse valstijose. Senatas balsavo taip pat dėl sankcijų išplėtimo, jų sugriežtinimo Rusijos atžvilgiu. Net 97 senato nariai iš 100 balsavo už tai, kad sankcijos, kurios apima net kelis ekonomikos sektorius, taip pat būtų išplėstos ir sugriežtintos. Prieš balsavo tik 2. Vienas iš jų yra Randas Polas, gerai žinomas respublikonas, izoliacinės politikos šalininkas, o kitas Bernie Sandersas. Galbūt atsimenate iš 2016 metų, jis buvo pagrindinis demokratų partijos kandidatės Hillary Clinton varžovas pirminėse prezidento rinkimuose ir iš tikrųjų jis pasirodė labai sėkmingai. Tai buvo politikas, kuris metė rimtą iššūkį Clinton, dabar jisai nesutinka balsuoti už sankcijas Rusijai. Įdomu. Bet iš tikrųjų turbūt labiausiai dėl sankcijų Rusijai pasipiktino šiek tiek keista, bet Vokietijos ir kai kurių kitų Europos valstybių politikai ir įmonių vadovai. O kodėl? Todėl, kad sankcijos, kurias pasiūlė Senatas, apimtų ir kompanijas, kurios vysto su Rusijos energetikos įmonėmis strateginės reikšmės projektus. O prisiminkime, jog Vokietija vis dar turi projektą Nord Stream 2, kuris labai nepatinka Baltijos šalims ir Lenkijai, nes iš esmės sujungtų Vokietiją su Rusija dar vienu dujotiekiu ir sustiprintų ES, o kartu ir jos didžiausios ekonomikos Vokietijos priklausomybę nuo rusiškų dujų. Taigi teoriškai sankcijos galėtų būti taikomos ir šioms ES įmonėms ir tai tikrai jų nepradžiugino. Bet kuriuo atveju žiūrėsime, ar tas sankcijų paketas, kuris buvo patvirtintas Senate, dar taps realybė, todėl kad jį turės patvirtinti atstovų rūmai, jau prasidėjo diskusijos ten, o galiausiai parašą turės padėti ir pats prezidentas Donaldas Trumpas. Kol kas labai aiškios pozicijos Senatos siūlomų sankcijų atžvilgių iš Trumpo administracijos pusės nėra, bet neabejotinai mes šią temą seksime. Antroji tema. Didžioji Britanija ir ES, galima drąsiai teigti, pagaliau pradėjo tai, apie ką kalbėjome jau beveik arba netgi ilgiau negu metus. Tai yra dėrybų dėl išstojimo iš ES procesą. Pagaliau jos prasidėjo ir po 2 metų, ko gero, turėsime situaciją, kai Didžioji Britanija nebebus ES narė. 3 svarbiausi klausimai, kurie yra apsvarstomi dėrybų pradžioje. Pirmiausia, tai be abejo ES piliečių, kurių yra apie 3,5 milijono, likimas gyvenant Didžiojoje Britanijoje. Tie žmonės jau ten įsikūrė, gyvena, dirba ir moka mokesčius, tad pagrindinė tema yra, ar jie turės tokias pateisės tuo metu, kai Didžioji Britanija jau nebebus ES narė. Kol kas konsensusas yra tas, kad iš esmės jų teisės neturėtų keistis. Tie, kurie gyvena Didžiojoje Britanijoje, ten ir gyvens. Tuo metu tie, kurie norės atvykti vėliau, kai Britai jau nebebus ES nariai, tokių palankių sąlygų ko gero nebesulauks. Antroji tema – išėjimo mokestis. Vis tik tai turbūt niekas nesitikėjo, kad Britai išstos iš ES. Taigi buvo labai daug planuojama ir Britai turi labai daug įsipareigojimų įvairioms ES institucijoms, agentūroms ir panašiai, būtent finansinių įsipareigojimų. Taigi yra klausimas, kiek Britai turės sumokėti prieš išstodami iš ES tam, kad tos įsipareigojimus padengtų. Kol kas sumos yra iš tikrųjų milžiniškos, nuo 60 iki 100 milijardo eurų. Ir neabejotinai Britams arba Londonui tikrai bus labai sunku sutikti su tokia suma, tad tai bus aštrus darybų objektas. Trečiasis klausimas yra be abejo siena arba sienos nebuvimas tarp Šiaurės Airijos, Didžiosios Britanijos sudėtyje ir Airijos, kuri neabejotinai lieka ES. Britai nori apriboti atvykstančių imigrantų srautus, bet kartu galimybės, kad vis tik tai Šiaurės Airijos ir Airijos pasienyje neatsirastų siena, kuri sustabdytų migracijos srautus tose regionuose, kurie dar visai seniai buvo konfliktiški. Tad neabejotinai, kad tai taip pat bus labai svarbus darybų objektas. Kągi sako Londonas? Londono pozicija oficialiai
oficialiai išlieka nepakitusi. Jie ir toliau nori išstoti iš vieningosios rinkos ir akcentuoja migracijos srautų ribojimą. Bet neabejotinai jų pozicijos yra gerokai susilpnėjusios, nes po rinkimų Theresa May prarado turėtą daugumą ir yra gerokai silpnesnė premjerė negu anksčiau. Tad kol kas aiškumo, kokia yra Britų pozicija, kaip jie stengsis vesti dėrybas ir kokiais principais vadovausis, yra mažiau negu iš ES pusės. ES kol kas atrodo kaip stipresnis dėrybų partneris. Tačiau bet kuriuo atveju turbūt abejoti nebeturime. 19 metų pavasarį Britai ES nebebus. Ir tik tai klausimas, kokios bus tolesnio santykio sąlygos. Ir trečioji tema. Vokietijos žiniasklaidoje paviešinta informacija, kad Vokietijos žvalgybos institucijos šnipinėjo amerikiečių administraciją, įvairius pareigūnus, tame tarp ir tuos, kurie dirba Baltuosiuose rūmuose. Savaime tokia naujiena tarsi ir nebūtų labai įdomi ar keista, nes turbūt visi suprantame, kad visos valstybės didesniu ar mažesniu mastu siekia gauti informaciją apie tai, kas vyksta kitose sostinėse ir ką svarsto įvairių šalių pareigūnai. Bet tai turi tam tikrą prieskonį, kadangi 2013 metais, prisiminkime, kilo skandalas, kai Edvardas Snowdenas paviešino informaciją, kad amerikiečiai šnipinėja pačius aukščiausius Vokietijos pareigūnus. Ir tuo metu buvo labai daug kalbama, kad amerikiečiai elgėsi labai negražiai, nes draugų niekas nešnipinėjo. O šiuo atveju informacija, kuri kalba atvirkštinį ryšį, nebejotinai bus šiek tiek sukelianti kontroversijų. Ačiū uždėmesį šią savaitę ir mes būtinai susitiksime ateityje. Iki.